Labas vakaras, Betsi, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai Šuok. Šventinio laiko tarp su jumis sveikinamės iš Prienų čia. Netrukus dar vienerios čempionato rungtynės ir šiandien šeimininkai Prienus, bet krepšininkai priima svečius. Atvykusius iš Šiaulių, Rokas Gustys. Prieš Lauriną Birutį ginasi labai aktyviai, Regimantas Minėtas iš toli ir pataiko pirmąjį savo tritaškį šiandieną. Įveikė savo tiesioginį oponentą čia, kaip klysta dabar Hardy. Užspaudė savo varžovus Prienų klubas, Lukauskas daugiau negu laisvas, bet iš toli ir nenostabu, kad Simas viskas baigėsi klaida. Ohoho! Kevinas Hardy, na čia jau Prienų. Justas Furmanavičius. Daugiau nei minutę lieka žaisti šiame kelinėje Kimas Raitas. Taikliai iš trijų taškų poziciją stumdo pastaruoju metu Mantas Šernius savo perimetro krepšininkus. Čia Furmanavičius. Taikliai iš trijų taškų. Uleckas keičia stenginamais iš Šiaulė ir Lukauskis išlindės iš užtvaros smeigė tritaškį metimą. Ir ten vėl bandė dvigubinti Birutį Šiauliai. Iškart suvaikšto kamuolys iki Mindaugo Lukauskojo. Antras iš eilės taiklus tolimas metimas. Rokas Gustys, du taškai ir pražanga. Dabar jau išlėja emocijas Gustys sužgas. Sabeckis. Pusantros minutės lieka iki šio ketvirčio pabaigos. O dabar Sabeckis pelna pirmosius taškus. Naudoja Mantas Šernius. Iš šautų, kas yra registruoti rungtėms, tik Skylaras Penceris ir Maceina nebuvo pasirodęs aikštėje. O čia Rokas Gustys atsižengęs du kartus. Šiaulių ekipoje tris. Asmeninės pražangas turi Griciūnas. Šaulys iš trijų taškų zonos taikliai. Metimas. Krisa. Uleckas iš toli. Ir šiandien Prienų snaiperiai maksimaliai gerai susireičia, bet pastarajam be pražangų. Kamuolį išmuša Hardy, Urbanas iš toli, labai reikalingas taiklus tolimas metimas Šiauliams. Na, dabar atsiveria didelė skilė po krepšiu, kurią pasinaudoja Gustys, klysta Varnas, Akeimas, Raitas, du taškai ir pražanga Šiauliai užsiveda. Žaidimas po pertraukos, Uleckas iš trijų taškų zonos ir tiek dirbo, tiek stengiasi Šiauliai ir vis tiek gauna tolinasi prieš Donatą Sabeckį ir sugeba perimti kamuolį Dešilcas ir Mindaugas Lukauskis. Justą Furmanavičių netrukus į kovą vėl mes Antanas Reika Lukauskis. Tiesiog negali šiandieną pramesti Mindaugas. Rungtynės ir buvo. Na, tas mačas tuomet 25 taškus pelnė iš čia Furmanavičius. Žaidžia taip pat, nepavyksta. Sabeckis atkovoja kamuolį ir Velička dar įkrauna kamuolį iš viršaus. Įskaitame šie taškai, taigi Prienų Sibet. Iškovoja pergalę 85-76.